LRT, jo, institucija. Čia mums va, atėjo pasiūlymas į sąrašą įtraukti LRT. O va. Gal mes žinome, kas laimėjo? Ne, bet Boleslovas Baranauskas sako, LRT vėl neišrinko vadovo. 6-6. O, popiežius neišrinktas. Dūmai. Juodai judi, judi dūmai. Dūmai netie. Tai ką, me, bet mes, žiūrėkit, tai germi žiūrovai, OPTV pirma jums pasakė, kad nebus išrinktas. Nebus išrinktas, ir ana bus amžinai, o kaip jie, ką jie padarė? Tarp jūsų, jo, ieškomas kandidatas, jo, bet jinai ką padarė šitą tarybą? Anoji pusė, kuri yra Garbačiauskaitės pusė, jie greitai pasiūlė, kada neišrinko tokį trumpą sprendimą, kad kol nebus išrinkta, Garbačiauskaitė jinai laikinai. Ir tie sukilnoja rankeles ir sako, po to mes tas rankeles norėjom nugriaušti. Nes jinai dabar eis pareigas iki... Iki kol nebus išrinktas o tai gali būti, tai gali būti 10 metų, 15, 20 buvo popiežmečių tokių, kai nebuvo popiežiaus. 6-6 vėl. Jėzau, tai vėl Lietuva. Turi laikiną. Bet jeigu Garbačiauskaitė jausis pakabinta, tai jinai gal... pratestą gerą tradiciją ir pradės kviesti vieną kitą, vieną iš šimto pozicijos narių. Aš ten pamačiau Pinskuvienę, tai matyti Pinskuvienę tai iš pati iškrito. Jo, mes tada aptarėm, kad jo. Buvo priversta, tai gal dabar tikėkime su... Tai, o, bet tai, Rūta, aš praeitą kartą sakiau, kad tave pakvies. Jeigu neišrinks, sakiau, kad tave pakvies. Tai dabar, jeigu atspėsiu... Jėzus Marija. Tai viskas, tai tu įsivaizduoji kokį prenumeratą kanalą. Nepakvies. Nepakvies. Nesakykim, nes jinai imsis priemonių, kad ne. Jinai čia neįtikėtina. Tai jinai čia būtų paskutinis šito... dalykas, čia būtų jos čia kozeris būtų. Bet tada gal jinai laimėtų 7-5. Suduoj, tave pakviečia ir padavus spaudos konferenciją sako, jūs sakėt, kad aš nelanksti, kad aš už LGBT, kad aš tik progresyvi, kad aš tik liberali, ne, va, aš pakviečiau ir Pinskuvienę, pakviečiau ir Gražulį, pakviečiau ir Janutienę, ir tada balsuokit už mane, ir staiga nubalsuoja 7-5, ir prezidentas pralaimi. Prezidento kandidatą. Negalėjo, aš taip... Gerbimas mano... Nausėda, laikykitės toliau, linkim šito klausimų sveikatos, toliau laikykite 6 tarybos narius, tegul jūsų kandidatas įveikia Garbačiauskaitę. Mes nežinome, ar jūsų kandidatas geresnis. Bet... ne, Zabarauskas gal ir šiek tiek geresnis. Užskaitom, kad geresnis. Aš manau, kad jisai šiek tiek geresnis. Tai gerai. Mūsų na, komanda nebūna, palaiko Nausėdą šio klausimu. Garbačiauskaitė dar be to yra ir stalinietė, ir kvaila stalinietė. Jinai tą įrodė pilnai. Jinai tą įrašė savo tą liūdimą, nu, kad jinai yra durna. Gerbima Garbačiauskaitė. 20 laidų Rūtai, 10 laidų man geriausiai atri laiku ir mes agituosime už jūs. Niekada. Čia pajokavau. Grabę mačiau. Pajokavau. Baltom tapkiam, kaip sakydavo mano pusistrė. Jo, aš... Gerai, Albina apžiūrėjome, tai dabar klausykite, grįžtam prie sąrašo, nepamirškite laikų, nepamirškite, žmonės nesupranta, mes dešimtuką renkam, pedofilų globėjų dešimtuką. Ir kadangi mes ne taip paviršutiniškai žiūrim šitą problemą, nes mes turime įtarimų, kad šitie globėjai, tas klanelis, persidengia su valdžia. Ir jie tą parodė savo galę per klonio bylą. O dabar ja. Kartoja Bartoševičius byloje, vilkindami, jo. Neapklausdami, nedaidami kratos. Taip. Ir ten veikia ne tik Seimo nariai, ne tik teisėjai, ne tik prokurorai, veikia pilkėjai kardinolai ir mes juos visus bandome dabar į tą dešimtuką su jūsų gerbiami žiūrovai pagalba surašyti. Taip va. Tai ir aš iš karto paskelbiu dar sykį tuos, kurie jau pateko. Tai pateko Austėja Landsbergienė, Slušnys pateko, Nida Grunskienė už dangstimą tų, kurie nutekino. Tempimą gumos. Blinkevičiūtė už tai, kad neapskundė šito sprendimo. Toliau, mes kalbėjome apie, aišku, nu, Grunskienė eina kartu su prokurorais. Prokurorų ir taip toliau. Kunigėlių. Va, ir Albinas Januška makalavosi aplinkui ir mes nežinom, ar įrašyta ar ne, labai jau pilkas tas kardinolas, gandai sklido.
vertintinas toksai asmuo. Dovilė Šakalienė paliko ant krašto, todėl kad mes nesurinkome įrodymų. Jinai tik tai tokia buvo, jinai labai progresyvi, bet ar tai. Toliau Laisvės partija, kuri labai buvo Laisvės partija, bet pritruko įrodymų. Pritruko įrodymų, bet už tai aš manau, kad jau kas, bet konservatorių partija čia turi būti. Todėl, kad nuslėpti. Ne, tai elementariai, konservatorių partija. Tai šiuo atveju pabaigiam dešimtuką. Šimonytė, frakcijos seniūnė, pavardė, kurios aš visą laiką ten dvigubą tą pavardę. Jo, kaip jinai? Kaip jinai? Mikulėninė. Ta? Mikulėninė, jo. Tai vat, Mikulėninė, kuriai trinasi, ne, ir kuri pridengė Šimonytę, Čmilytė, kuri greičiausiai ir nutekino visą dalyką. Tai mes va šitos tris būtinai, čia viskas aišku su jais. Viskas aišku. Viskas aišku su jais yra. Todėl, kad jie labai aiškiai slėpė. Ten buvo totalus slėpimas. Ir kas ten dar, vat jūs parašykit, kas čia dar... Slušnys dar pas mus sąraše. Jo, Sabatauską įtraukit, Sabatauską įtraukiam. Sabatauskas, vat įtraukiam ir aptariam, vat Sabatauskas, kad jisai Sabatauskaitę protegavo faktas. Tai ar ne bet Sabatauskas tai... nužudė Šalaševičiaus projektą praeitoje kadencijoje? Va. Nes o kas galėjo nužudyti, jeigu ne teisės komitetas? Taip. Nu taip, geriausiai žudosi teisės komitetą. Jeigu žiūrovai nežino, jeigu Seimo nario iniciatyva ar grupės Seimo nario iniciatyva, kas nors nori gilioj valstybę deep state sustabdyti, yra labai paprastas mechanizmas Seimo statute. Jeigu Seimo teisės komitetas nusprendžia, kad Seimo nario ar jų grupės teikiamas įstatymo projektas galimai prieštarauja konstitucijai, tas klausimas toliau nebesvarstomas, keliauja į Seimo posėdžių salę ir Seimas balsuoja pritar teisės komiteto išvadą ar ne. Ir jeigu Seimo dauguma pritaria, kad galimai prieštarauja, pritarė teisės komiteto nuomonė, kad galimai prieštara, įstatymas nieko nebepasiekia, radijos neskelbė, televizija neskelbė, Seime jokie svarstymai nebevyksta. Jis yra nužudytas. Sabatauskas tame komitete praeitą kadenciją buvo svarbus ir takingas asmuo. Tai Sabatauskas gali būti, nes jisai taip targavoja. Specialusis liudininkas, įtarimus pareiškė. Mes jam reiškėme įtarimus ir sakome ginkis.